Sveiki, Rusijos ir Ukrainos karas atskleidė labai įdomią tiesą, kad jeigu turite sveikatos problemų arba jeigu jūsų kolega ar priešas turi sveikatos problemų, geriausia yra kreiptis į slaugytojas, kad jos diagnozuotų per laikraštį. Vakar vėl ar tai slaugytoja ar dar kažkas tai kreipėsi per laikraštį ir vėl nustatė Putinui ligą. Šį kartą Putinui buvo nustatytas Parkinsonas, kuris, cituoju, ilgainiui gali pavirsti į silpnaprotystę. Dabar neatsimenu, kurio portalo tai buvo slaugytoja, bet iš karto norėjosi atkomentuoti ir vakar jau buvo per daug vėlų, kad aš komentuočiau, tai palaukiau ryto. Kas yra Parkinsonas, Parkinsono liga ir kuo jinai skiriasi nuo Alzheimerio, su kuriuo aišku, kad vakar sumaišė garsioji slaugytoja, kuri turbūt baigiusi tik tai slaugytojo 5 mėnesių kursus ir nelabai skiria neurodegeneracinės ligas. Tiesa, mokslininkai mano, kad šitas 2 neurodegeneracinės ligas gali sukelti tą patį genų difuziją, tai 4 ir 14 DNR grandinėje, kiek ten yra, 4 ir 14 šitų genų difuzija, jinai atsitinka net negimstant, o įščiose, tai yra nepagydoma liga ir dėl to nuo Alzheimerio buvo kuriama būtent šitas vaistas, kuris dabar paverstas yra garsiojo Moronės viruso vakcina. Čia iš tikrųjų yra Alzheimerio gydymo vaistas, kai bandyta sukurti tokia DNR samplaika, kad tu suleidi į dar negimusį kūdikį, kad sutrukdytum jo DNR ir jisai pradėtų gaminti kitą baltymą ir tokiu būdu, kad negamintų to baltymo, kuris sukelia Alzheimerį. Tai Alzheimeris yra irgi judesio liga, kaip ir Parkinsonas, ilgainiui sunyksta judesys ir gali sunykti protas. Tačiau Alzheimeris ne visiems pasireiškia turintiems 4 ir 14 genų difuziją. Chromosomos ne visiems pasireiškia, nes Alzheimeris dažniausiai pasireiškia, jeigu su žmogum elgiamasi žiauriai, jis atleidžiamas iš darbo, jeigu jam yra pažeidžiama psichologija, jeigu atsitinka kokių tai sunkių įvykių gyvenime, iššaukia šitą lygą ir gali niekada ir neiššaukti. Tas pats pasakytina apie Putiną. Matyti, nebuvo šitokios karinės operacijos ir šitokios situacijos, kai visas pasaulis išskyrus keletą valstybių susimokė ir nusprendė išjungti Rusiją iš pasaulio, nu kas yra visiška nesąmonė. Ir matyt, žmogui pasireiškia kažkas tai. Bet man labai įdomu tai, kad Filadelfijai ir Komsomolskaja, Pravda, Litovskaja nieko nebeatsimena, kaip Vokietijos kancleris.